Nieko, ką, žaidėm 2,5 kėlinio disciplinuotai, tiek gynybo, tiek puolime. Paskui neįmetėm gerų metimų, gavom greitų, gavom sunkių tritaškių. Ir mes nemokam pralaimėti. Mes, jeigu kažkas nepasiseka puolime, tai mes sustojom ir gynyboje, pasimetę tokie. Ir reikia ieškoti priežasčių, kodėl taip yra. Aišku, aš manau, čia mums nedavė naudos tos dviejų savaičių pertrauką. Aišku, su Žalgiriu žaidėm, tas skaudus pralaimėjimas gal irgi dadavė. Bet blogai, kai nežaidė, neturi varžybų rimtų, atsiliepia tai, manau. Ir pataikymas, nu, jeigu tu negali mes, tai įsivaizduokit, kaip gynėjom, kaip iki dainim gerai žais, kai mes po krepšį duodam, mes įmetam, jie susispaudžia, išmetam, mes nepataikom. Tai labai gerai gintis. O mes tik tai biškai pabandėm pasispausti, išmetė pataikė. Paprasta. Koreniuko dominavimas buvo pirmoji rungtynių pusė po pertraukos, atrodė jau šiek tiek išsikvėpęs, ar tai varžovų gynybos nuopelnas? Ne, jisai paprasčiausiai pavargo, nu, tai daug žaidė, plius čia jam ėjo dvigubino, padėjo, sunku, tai ir gynybą reikia dirbti, ir palime daug kamulių gavo, tai galbūt ir pervargo. Neturim lygiaverčio pakeitimų. Šiandien amerikiečio debiutas į žaidėjo pozicijoje, kaip įvertinat pirmą pasirodymą ir ko tikitės iš jo ateityje? Aš tikėjausi, kad jis va tokių sudėtingų momentų, kai yra atkarpa 5-0, 6-0, kai jis pasim kamuolį, sustatys, sureguliuos, nuramins komandą, va to trūks. Žaidėjas turi valdyti komandą, negali būti atkarpų 14-0, kaip šiandien buvo, kur tai va.